Lietuvos geležinkeliai. Jūsų krovinys – mūsų rūpestis. Vežant krovinius, svarbiausi faktoriai susiję su krovinių gabenimu yra vieta, laikas ir sąnaudos. Tad Lietuva, atsižvelgiant į šiuos faktorius dėl geros geografinės padėties, turėdama tinkamą išvystytą infrastruktūrą bei perspektyvę šalies ekonomiką, dažnai vadinama tranzitinė valstybė. Lietuva kerta du tarptautiniai transporto koridoriai – pirmasis ir devintasis. Pirmasis per Šeštokų geležinkelio stotį jungia Lietuvą su kitomis Europos Sąjungos valstybėmis. Devintojo koridoriaus atšaka dėkių vartų pasienio punktų Lietuva ribojasi su Rusijos Federacijos Kaliningrado sritimi. Devintojo koridoriaus B atšaka jungia Lietuvą su visu pasauliu dėka šiauriausio neužšalančio Baltijos jūros Klaipėdos uosto. Tame pačiame devintajame koridorėje esanti Kenos pasienio stotis – tai vartai tarp Europos Sąjungos ir NBS bei Lietuvos ir Baltarusijos. Intensyviausias krovinių judėjimas geležinkeliu ir vyksta per Kybartus ir Klaipėdą bei Keną. Lietuvos geležinkeliai svežami kroviniai dėl glaudaus bendradarbiavimo su Baltarusijos geležinkeliais ir muitinė tikrinami šioje stotyje tik 30 minučių ir toliau keliauja į Baltarusiją, Rusiją, Kazachstaną, Kiniją ar kitas valstybės bei priešingą kryptimi per Klaipėdos uostą į vakarų Europą. Šis uostas – vienas svarbiausių Lietuvos geležinkelių partnerių. Šiauriausiame, neužšalančiame Baltijos jūros uoste daug metų iš eilės perkraunama vis daugiau krovinių. Nuolat gilinamas įplaukos kanalas, statomi nauji terminalai, teikiamos visos logistikos paslaugos. Tokių paslaugų suteikimui labai svarbus saugumas ir greitis. Akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai turi moderniausią centrinėje ir rytų Europoje lokomotyvų parką, papildytą 44 Siemens Eurorunner lokomotyvais. Rūpinasi krovinių sandėliavimo bei vežimo saugumu, investuoja į stočių infrastruktūrą. Lietuvos geležinkelių stotis – tai vieta, kur atliekamos visos su krovinių vežimu susijusios paslaugos. Vietinių krovinių vežimas – krovinių ekspedijavimas geležinkelių kitų valstybių teritorijomis. Krovinių ekspedijavimas kitomis transporto rūšimis. Optimalaus maršruto bei palankiausios kainos parinkimas. Krovinių vežimas konteineriais intermodaliniu traukiniu Vikingas. Maršrutu Klaipėda – Minskas – Odesa – Minskas – Klaipėda. Krovinių vežimas konteineriais intermodaliniu traukiniu Vilnius Shuttle. Maršrutu Klaipėda – Vilnius – Klaipėda. Negabaritinių ir pavojingų krovinių vežimas. Krovinio sekimas Lietuvoje ir už jos ribų. Konsultacijos krovinių vežimo klausimais. Klientų patogumui teikiama ir paslauga nuo durų iki durų, kai krovinys pristatomas ne tik į stotį, bet ir autotransportu į reikiamą konkrečią vietą. Bene svarbiausios stotys yra šios – Šeštokų, Draugystės, Kauno, Panerių, Vilniaus, Vaidotų, Kenos. Šeštokai – unikali stotis. Joje kroviniai perkraunami nuo siaurosios vežės ant plačiosios. Šiuo metu stotis plečiama ir modernizuojama didesnių konteinerinių srautų aptarnavimui. Artimiausiu metu per ją planuojama vystyti konteinerinių traukinių tinklą. Toliau kroviniai vežami link Kauno. Kaunas – tai stotis esanti pačiame Lietuvos centre. Ypatingai tinkanti tiek krovinių gabenimui šiaurės pietų ar vakarų rytų kryptimis, tiek krovinių distribucijai Lietuvoje. Dėl augančio konteinerizacijos lygio stotis taip pat modernizuojama pritaikant ją intermodaliniams pervežimams. Paneriai – tai stotis esanti ant 9 koridoriaus netoli nuo Lietuvos ir Baltarusijos arba Europos Sąjungos ir NVS sienos. Vykdomi plėtros darbai orientuojant stotį į konteinerinius pervežimus. Tai puiki stotis krovinių distribucijai į Lietuvos sostinę Vilnių arba tolesniam jų gabenimui į Baltarusiją ar toliau į rytus. Kena – viena moderniausių akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai pasienio stočių. Joje tikrinimo procedūra atliekama sąstatui net nesustojus, naudojant rentgeno aparatą, elektroninės svarstyklės bei kitus įrengimus. Akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai vysto ir Europos Sąjungos finansuojamus projektus. Rail Baltica projektas, sujungsiantis Berlyną su Helsinkiu bei Vilniaus ir Kauno viešieji logistikos centrai. Rail Baltica – prioritetinis Europos Sąjungos projektas. Jam įgyvendinti planuojama panaudoti daugiau kaip 1,5 milijardo litų. Steigiant viešuosius logistikos centrus siekiama sukurti palankias sąlygas vietinėms ir tarptautinėms logistikos ir transporto kompanijoms įsikurti Lietuvoje ir iš čia atlikti pridėtinę vertę kuriančias paslaugas bei vykdyti prekių paskirstimą į Lietuvos ir kaimyninių valstybių prekybinius centrus.
Konteinerinis geležinkelių terminalas bus pagrindinė Vilniuje kuriamo VLC dalimi. Šis terminalas puikiai tarnaus ne tik importo paskirstimui į Lietuvos, Lenkijos, Baltarusijos, Rusijos ir kitų šalių didžiuosius miestus, bet ir atliks eksporto perkrovos funkciją. VLC projektas kuriamas kaip integruotas logistikos parkas, kuriame bus saugomi bei naudojami konteineriai. Atliekamas jų remontas, veiks daugybė logistika, transportavimų ir kita pridėtinė vertė kuriančia veikla užsiimančių kompanijų. Todėl dėl tinkamos infrastruktūros, geros geografinės padėties, gerų santykių su kaimyninėmis valstybėmis, nuolatinės plėtros ir novatoriškų IT sprendimų, akcinė bendrovė Lietuvos geležinkeliai kartu su partneriais teikia ne tik krovinių vežimo geležinkeliais, bet ir kompleksinės paslaugas. Lietuvos geležinkeliai. Jūsų krovinys – mūsų rūpestis.